Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime Liepos 14 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra pora savaičių iki pilnaties, kuri bus Liepos 29 dieną. Prognozę žiūrime kaip visada pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Nepamirštame, kad visą Liepos mėnesį ir pradžioje rugpjūčio mus vis dar veiks retro Merkurijus, bet daugiau nesiplėsiu. Kam aktualu, keliaukit pasižiūrėti 26 metų metinių prognozių zodiako ženklams ir ten astrologinėje dalyje rasite visas datas, kada pas mus yra retro Merkurijus, kada nėra palanku pradėti kažką tais naujo. Tai daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia Liepos antroje pusėje. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams Liepos jaunaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito monetų trejetas. Visų pirma, tai monetų trejetas yra grupė žmonių korta, tai per šias 2 savaitės jums būtų naudinga nebūti vienišais vilkais, o ieškoti komandos pastiprinimo pagalbos. Čia gali būti apsikeitimas svarbia informacija, žiniomis. Pavyzdžiui, jūs ateinat į naują darbo kolektyvą, taip ir mokotės iš savo kolegų arba mokotės savo kolegas, nes čia yra bendruomenė, kuri kartu susitelkia, kad padarytų tam tikrą užduotį ir tuo pačiu vieni iš kitų mokosi. Tai čia gali būti kažkokie tais grupiniai projektai darbe. Jeigu turit savo verslą, tai panašu, kad dirbsite su komanda labai artimai. Jeigu esat samdomam darbe, tai būtent vadovas gali paskirti kažkokią tai bendrą užduotį visiems kartu. O galbūt per šias 2 savaitės tiesiog galėsite daugiau pasimokyti apie savo amatą, taip įgyti daugiau naudingos informacijos. Na ir taipogi monetų trejetas yra bandymas susikurti finansinį fundamentą. Jeigu tai būtent nebus bendruomenės korta, tai monetų trejetas rodo, kad žmogus deda pastangas, kad ateityje pasiektų gero finansinio rezultato. Ir čia labai svarbu yra nepamiršti žinių bagažo. Jeigu jūs čia esat pradėjęs savo veiklą ir jaučiat, kad dar jūsų finansai neišaugo, kiek norėtumėt, tai šita korta sako, kad ieškokite bendraminčių, žmonių, kurie per visą tai praėjo, iš kurių galite pasimokyti. Labai svarbus yra žinių bagažas ir jūsų kompetencijos ir praktika. Kuo daugiau jūs praktikuositės, tuo geresnio rezultato ateityje jūs pasieksite. Ypatingai šita korta rodo kažkokį tai amatą, darbą rankomis. Galbūt kažką konstruojate, kažką tai statote, kažką tai valote. Tai kuo daugiau jūs praktikuositės, tuo geresnio rezultato ateityje jūs galite pasiekti. O jeigu jūs jau ilgą laiką turit savo kažkokią tai veiklą, tai šita korta sako, kad pamastykite apie naujas galimybes toje pačioje veikloje. Tai yra, jeigu jūs visada turėjot siaurą mąstymą ir kaip sukūrėt verslą, kaip sukūrėt kažkokią tai individualią veiklą, taip jūs tuo pačiu modeliu ir vadovavotės ilgus metus. Tai šita korta sako, kad atėjo metas įnešti kažkokių tais naujovių, šviežaus oro gūsį ir čia pamastykite, kaip galima būtų savo darbą suefektyvinti. Galbūt tai yra dirbtinis intelektas, galbūt tai yra būtent naudingos komandos subūrimas, žmonės atsakingi, pavyzdžiui, už marketingą, už programavimą, už tam tikrą darbų administravimą, tokie žmonės jums gali būti naudingi. Tai yra, atėjo metas pagalvoti už komforto zonos ribų, jeigu norite dar didesnio augimo plėtimosi. Na ir kadangi šita korta glaudžiai susijusi su amatu, kai žmogus kažką daro rankomis, tai čia gali būti, kad per šias 2 savaitės jūs pasikviesite kažkokį tai meistrą. Pavyzdžiui, kažkas sugenda namuose ir jums reikia kažkokio tai meistro pagalbos. Tai gali būti ir tokia situacija, bet dažniausiai šita korta būtent dėmesį kreipia į grupę žmonių, kurie dirba vieno tikslo link, arba į pastangas užauginti savo finansus. Tai kad tie finansai užaugtų, jums reikia pamastyti, ką galiu padaryti kitaip, negu dariau iki šiol. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu.
Visas teikiamas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Nu, o kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Jautukai jums iškrito lazdų penketas, pasižiūrėkite, tai yra tam tikras sumaištis ir dažniausiai šita korta rodo kažkokias tai rungtynes, rodo jėgas, kurios eina prieš jūs, ne kartu su jumis, o prieš jūs. Labai dažnai tai būna rungtynės, kova, sąmyšis, sumaištis ir tas sąmyšis gali būti tiek išorinis, tiek vidinis, labai priklauso nuo to, kokia yra jūsų aplinka. Čia jūs galite pajausti, kad jūsų konkurentai versle suaktyvėjo, kad reikia daugiau dėmesio skirti savo verslui, jo reklamai, jo augimui, nes konkurentai gali pagriebti jūsų klientus ir va čia atsiranda tam tikras rungtyniavimas. Jeigu esate sportininkai, čia jūsų gali laukti varžybos. Jeigu esate žmonės stiprų žiniose, čia gali būti kažkokie tais debatai, kažkokios tai olimpiados. Taipogi čia gali būti samdomo darbo situacija, kad kovojat, kas daugiau parduos, tapti pačiu efektyviausiu darbuotoju ir uždirbti papildomus bonusus. Tai va tokios situacijos gali būti konkurencija, varžybos. Bet jeigu jūs esate žmogus dirbantis savo, neturintis jokių konkurentų ar juos nekreipiantis dėmesio, tai čia gali būti kita situacija. Arba jūs turėsit labai daug veiklų per šias 2 savaitės, kad atrodo, nors persiplėšk į 5 dalis. Nespėju, nesuprantu, kas yra svarbiausia, kokie yra prioritetai ir va iš to gali kilti tas sąmyšis, sumaištis. Arba gali būti situacija, kad yra vidinis konfliktas. Tiesiog vidinis konfliktas, jūs nepažįstat gerai savęs, jūs nesuprantat, ką reikia toliau rinktis ir tam tikras vidinis sąmyšis gali būti dėl to, kad suprantu, kad kažkas negerai, o kaip visą tai išspręst, kurį kelią pasirinkti, man yra neaišku, nes man jie visi yra vienodi, taip. Tai vat kažkoksai tai chaosas pas jūs gali būti šių 2 savaičių laikotarpyje. Ką svarbu prisiminti, jeigu tai yra kažkokios tai rungtynės, konkurencija, visada atkreipkite dėmesį į savo stiprybės. Kol jūs jų neišsigryninsit, bus sunku konkuruoti, kai išsigryninsit, bus lengviau. Kitas dalykas, jeigu čia yra vidinis konfliktas, sprendimus geriau priimti rugpjūčio 2 pusėje, dabar visko aiškiai nematysite, nes mus visus veikia retro Merkurijus. Na, o jeigu turite daug darbų, tai būkite atidesni, nes per retro Merkurijų būna daugiau avarijų, daugiau nelaimingų atsitikimų. Tai ypatingai, pavyzdžiui, jeigu dirbate su aštriais įrankiais, jeigu teks daug vairuoti, tai tokiose situacijose vis tiek pasistengkite išlikti ramesni ir būtent susikoncentravę į tą vieną užduotį, kad išvengtumėte tiesiog nereikalingų situacijų. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams Liepos jaunaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito lazdų 9. Visų pirma, tai yra tam tikrų ribų sienos korta. Ir čia gali būti, kad per šias 2 savaitės kirsite kitos valstybės sieną, kažkur tai keliausite. Taipogi čia gali būti aktualus asmeninių ribų klausimas. Neprisileiskite visų žmonių arti savęs. Nubrėžkite ribas, jeigu nelabai pažįstami žmonės ar tiesiog kolegos, darbdaviai galbūt pradeda klausti apie jums per daug intymius asmeninius dalykus. Net ir šeimos nariai neprašyti gali sakyti savo nuomonę, diskutuoti apie tai, kas, jų neliečia. Tai va čia labai svarbu išdrįsti nubrėžti ribas,
kad jūs jaustumėtės komfortiškai, kad nesusigadintumėt savo nuotaikos, labai svarbu yra išmokti diplomatiškai nubrėžti tam tikras asmeninės ribas, taip? Nesvarbu, su kuo jūs bendraujate. Na ir taipogi lazdų devynete žmogus jau yra nuvargęs. Ir va čia gali būti, kad per šias 2 savaitės ar jūs turėsite užduočių, kurios labai nemalonios. Ar jūs pamatysite, kad už lango geras oras, o jūs turit kažkokius tai projektus pabaiginėti, taip? Čia gali būti neįdomu. Ar fiziškai sunku, ar jau emocinis išsekimas gali būti. Bet šita korta visada sako, na šiek tiek stumtelkit save į priekį ir užbaikite visą tai, ką jūs planavote. Ir tai jums atneš po to didžiulį džiaugsmą. Jūs nepasigailėsite, kad jūs tai pabaigėt, taip? Nes jūs esat vienas žingsnis nuo finišo, tai yra 9 korta, o 10 pas mus jau yra tas finišas, taip? Tai jūs esate taip arti finišo linijos ir dabar būtų tiesiog nenaudinga, nelogiška viską mesti. Tai pailsėkite, galbūt lėtesniu tempu, bet judėkite į priekį. Ir mes matome, kad vyrukas laiko lazdą ir ta lazda bus jūsų parama, kuri padės su visu šituo susitvarkyti. Net jeigu atrodo labai sunku, bet jūs turite pakankamai jėgų, kad visą šitą užbaigtumėte teisingai. Tai va čia labai svarbu yra kartais sukasti dantis ir užbaigti tai, ką pasižadėjote. Ir dar grįžtant prie tos sienos tematikos, tai čia gali būti kažkokia situacija, kad ar liekat vieni, ar, pavyzdžiui, jūsų šeima yra už tvoros, o jūs esate vieni kitoje tvoros pusėje. Kažkoksai tai momentas gali būti, kad arba jūs izoliuojate save, kad pabaigtumėt tuos darbus, arba jūsų šeima vyksta į užsienį, jūs nevykstate, nes šitas žmogus yra vienas šitoje tvoros pusėje. Tai čia toks specifinis dalykas, bet kažkam iš jūsų jisai gali būti aktualus. Galbūt jūsų kažkoksai tai artimas žmogus yra už tvoros kitoje valstybėje, taip, ir jūs kažkaip atsigręžėt į tą pusę ir mastot, ką čia galima būtų padaryti, kad jūs galėtumėt vėl būti vienoje tvoros pusėje. Tai gali būti tam tikra jūsų suplanuota arba nesuplanuota izoliacija, atsiskyrimas, taip. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai, jums iškrito lazdų ketvertas, labai maloni korta, jinai rodo komfortą, jinai rodo šventes, jinai rodo būsto reikalus ir šeimos artimųjų susibūrimus. Kažkas iš jūsų tiesiog turėsite atostogas ir galėsite daugiau laiko praleisti namuose. Kažkas susigalvosite namuose generalinį tvarkymą pasidaryti, ar kažką tai sutaisyti, sutvarkyti, suremontuoti, galbūt baldus perstumdyti, galbūt daugiau jaukumo sukurti, taip. Kitiems iš jūsų čia bus šventės, tiek jūsų šventės, tiek gali būti vykimas pas savo šeimos narius ar artimus draugus, tiek gimtadieniai, tiek kažkokie tais giminių susitikimai, tiek vestuvės, tiek šeimos pagausėjimo šventimas, taip. Bet tai yra komfortiška, tai nėra išėjimas į viešumą, tai yra šventimas su pačiais artimiausiais, mylimiausiais žmonėmis. Kalbant apie būstą, čia dar gali būti, kad jūs atkeliaujate aplankyti savo tėvų į savo vaikystės būstą. Arba jūsų tėvai atkeliauja pas jūs. Taip, tas komforto jausmas. Šalia kokių žmonių jūs jaučiate tą komfortą. Tai gali būti vėlgi susimatymas po ilgo laiko. Jeigu turit asmeninius santykius, asmeniniams santykiams šita korta taipogi labai maloni, jinai rodo, kad pora stengiasi susikurti savo bendrą fundamentą. Tai jūs galite jausti, kad per šias 2 savaitės jūs rimtai žiūrite viens į kitą ir turite kažkokių tai svarbių planų, taip. Būtent ar šeimos pagausėjimas, kad jūs planuojate tai.
Ar jūs planuojate kraustytis kažkur persikelti gyventi kartu? Ar yra kiti kažkokie tais tikslai, kurie jūs suartina ir sutvirtina jūsų ryšį? Tai va tokia graži komforto, ramybės, švenčių ir būsto korta iškrito jums. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai pagrindinis įvykis liūtams Liepos jaunaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito kardų tūzas. Tai yra naujų idėjų korta. Apskritai svarbių komunikacijos dalykų korta. Kokios šios situacijos gali būti? Jums netikėtai šauna labai geniali idėja. Arba kitas žmogus jums kažką tais labai naudingo patarė. Tai gali būti dokumentų atnaujinimo reikalai, kažkokie tais dokumentų tvarkymo reikalai, sutartys, nors aišku dabar yra negeras metas dėl retro Merkurijaus pasirašyti kažką tais, bet galbūt tai bus elementariai, pavyzdžiui, tiesiog sutarties pratęsimas, tuomet galite pasirašyti. Na ir taipogi šitas kardas gali ir dėti paskutinį tašką arba kažką nukirsti, nes jisai atneša į situaciją aiškumo, kurio trūko iki šio momento. Tai vad gali būti, kad jūs galutinai suprasite, kad čia nėra jokių perspektyvų, kad reikia kažką tais nutraukti, kad kažkokie tais ryšiai partnerystės turi pasibaigti. Ir su ta pabaiga ateina į šitą gyvenimo etapą tam tikras aiškumas, kurio iki to momento nebuvo. Šitas kardas gali taisyti. Tai gali būti, kad šių 2 savaičių laikotarpyje jums reikės taisyti buitinę techniką, nešti kažkokius tai prietaisus į garantinį taisymą ir taipogi gali būti jūsų kūno sveikatos tvarkymas, taisymas. Tai yra, galbūt keliausite būtent pasidaryti kraujo tyrimus, viskas, kas susijęs su metalu kūne, kai mes tikriname savo sveikatą, kaip mes turime kažką tais pataisyti, galbūt keliausite, pavyzdžiui, išsiimti siūlų, taip. Tai va čia gali būti kūno prietaisų automobilio tvarkymas arba aiškumas tam tikroje situacijoje arba svarbi komunikacija, dokumentai, popieriai. Kažkam iš jūsų tai gali būti ir būtent studijos mokslai, taip, nes tai taipogi yra žinios. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės, pagrindinis įvykis mergelėms Liepos jaunaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito taurių dvejetas, tai yra 2 žmonių malonus ryšys. Ir panašu, kad per šias 2 savaitės jūs nebūsite vieniši, jūs turėsite palaikymą. Kažkam iš jūsų tai bus asmeniniai santykiai. Jūs jausitės išgirsti, jeigu santykiai yra pradinėje stadijoje, tai čia iš vis gali būti daug pasimatymų, malonaus laiko praleisto kartu. Čia gali būti ir supratingas darbdavys, ir supratingas verslo partneris, ir tiesiog gebantis paguosti jūs, pavyzdžiui, šeimos narys, brolis, sesė, mama, tėtis. Ir panašu, kad jūs turėsite arba kažkokią tai įdomią veiklą kartu, na pavyzdžiui, kartu keliausite į kino teatrą, kartu keliausite suvalgyti ledų, išgerti kavos, paplepėti, atverti savo širdį, taip. Arba čia bus situacija, kad turėsite kažkokį tai svarbų pokalbį, pavyzdžiui, su darbdaviu ar kolega, ir tas pokalbis netikėtai praeis sėkmingiau, negu jūs tikėjotės. Tai yra, jūs pamatysite, kad tas žmogus tikrai yra empatiškas, bando suvokti, kas su jumis vyksta, bando įsijausti ir bando parodyti, tam tikrą empatiškumą, pagelbėti jums kaip tik įmanoma, taip. Tai va, tiek jūs galite tapti atrama kažkam tai šių 2 savaičių laikotarpyje,
tiek kitas žmogus gali tapti atrama jums. Bet čia yra labai maloni korta, kuri rodo būtent susijungimą emociniam lygi. Net jeigu tai yra kažkokios tai dėrybos, net jeigu tai yra asmeniniai santykiai ar bendravimas su šeimos nariais, tai jūs jausite, kad šitas žmogus mane supranta. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms Liepos jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito monetų valetas. Tai yra pirmų žingsnių korta, susijusi su materialiais dalykais, su pačiais vertingiausiais dalykais. Kokios šios situacijos gali būti? Pirmi žingsniai stipresnės, geresnės sveikatos link, pirmi žingsniai studijose, pirmi žingsniai naujame darbe ar savam versle. Kadangi tai yra vaikų korta, jinai rodo, kad dar nėra tam tikro pasitikėjimo savimi. Jeigu jūs įkūrėt verslą, neseniai įkūrėt pavyzdžiui, taip, tai čia jūs dar žiūrit, kaip jums sekasi, kas veikia, kas neveikia. Jeigu tai yra naujas darbas, tai jūs dar nežinote, kaip atlikti visas savo funkcijas teisingai, sėkmingai. Jums čia dar reikia pagalbos kolegų. Jeigu tai yra rūpinimasis savo sveikata, tai jūs dar tik pradedat tam tikras mankštas ar tam tikrą dietą ir vėlgi jūs dar nesijaučiat visame tame stiprus, taip? Čia gali būti papildomas darbas, papildomos pajamos, kurios pas jūs ateina, pinigai susijęs su vaikais pas jūs gali ateiti. Jeigu papildomos pajamos, tai dažniausiai jos gali būti vienkartinės ar mažos, kadangi tai yra vaikų korta, tai dažniausiai nėra tokie dideli pinigai, bet jie yra vis tiek naudingi ir jie yra papildomi, taip? Na, o jeigu turit šalia savęs būtent žemės stichijos vaikų arba pagyvenusių tėvų senelių, tai yra mergelė, jautis, ožiaragis, tai gali būti, kad jų gyvenime kažkas svarbaus vyks būtent šių 2 savaičių laikotarpyje ir tiesiog šita korta gali rodyti, kad daugiau laiko praleisite su jais. Bet jeigu tokių žmonių šalia savęs neturite, tai šita korta rodo, kad pradėsite kažką tais naujo arba pradėjote neseniai ir vis dar bandote prisijaukinti tą situaciją. Čia netgi gali būti, kadangi tai yra maži pinigai, gali būti, kad jūs nusprendėte dalį jų taupyti, pasidėti į šalį, taip. Kažkam iš jūsų čia gali būti mažos dalies pinigų investavimas į kažkur tais, ar į kažkokį tai draudimą investicinį, taip. Galbūt jūs turit pilno etato darbą, ieškojot pusės etato darbo papildomai, tai čia jūs jį turėsit. Bet panašu, kad jūs kažkur tais dar nesijaučiat stipriai, stabiliai ir va čia jūs kiekvieną dieną skirsite tam laiko, kad ateityje jūs galėtumėt pagerinti savo finansinę situaciją. Tai čia labai svarbu yra nerizikingi, drastiški kažkokie tai žingsniai, o nuoseklus kasdienis darbas. Būtent kasdienė 15 minučių mankšta ar kasdienis pusvalandžio kažkokios tai užsienio kalbos mokymasis ar kasmėnesinis nors ir mažos sumos investavimas ar atsidėjimas į šalį jum atneš žymiai geresnį rezultatą negu kažkoksai tai drastiškas, rizikingas žingsnis, kurį jūs įvykdysit vieną kartą metuose. Tai šita korta visada sako, kasdienis nuoseklus darbas atneš geresnį rezultatą. Svarbiausia yra turėti kantrybės ir mėgautis procesu ir jį vis kartoti ir kartoti. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams Liepos jaunaties laikotarpiu.
Skorpionai, panašu, kad jūs mėgausite šiomis 2 savaitėmis, jums iškrito taurių trejetas. Ir mes matome kompaniją, kurie mėgaujasi laiku praleistų kartu. Tai vat kažkam iš jūsų gali būti aktualus vat būtent tas trejetas, kad tai bus 3 žmonių kompanija, ar tai jūsų šeimos nariai, ar tai jūsų draugės draugai, ar tai jūsų kolegos, bet čia yra malonus emociškai laikas praleistas drauge. Nebūtinai čia 3 žmonės gali būti ir didesnė kompanija, arba 3, arba daugiau žmonių, taip. Jeigu jūs esate tokioje situacijoje, jeigu jūs žinote, tai čia gali būti vis dar aktualus meilės trikampis. Bet jeigu meilės trikampių neturite, tai čia tiesiog malonus laikas praleistas būtent su kompanija žmonių. Ar eisite kažką tai švęsti, ar tiesiog susigalvosite kartu praleisti atostogas, laisvadienius, bet panašu, kad nebūsite vieni ir tikrai turėsite kažkokią tai kompaniją, kuri jums bus labai širdžiai maloni. Nes šita korta visada rodo, kad jūs galite savo širdį išlieti tiem žmonėm, kadangi taurės pas mus atsakingos už jausmus, emocijas. Tai va čia yra ne tik nuėjimas išgerti kavos, ne tik nuėjimas į kino teatrą, tam tikras emocinis apsivalymas ir savo baterijos pakrovimas, kad jūs grįžtate iš to susitikimo ir jūs jaučiate, kad wow, dabar esu pilna įspūdžių ir aš neišsekau, o kaip tik pakrovau savo bateriją ir noriu imtis kažkokių tais užduočių, vėl kibti į darbus, taip, nes emociškai aš jaučiuosi pailsėjusi. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams Liepos jaunaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito jėgos stiprybės korta ir, šita korta duoda tą stiprią bateriją. Panašu, kad tikrai turėsite tam tikrų situacijų, kur jums tos jėgos ir energijos tikrai reikės, bet neišsigąskite, nes šita korta visada sako, kad jūs turėsite pakankamai jėgų, kad su visais tais iššūkiais ar darbiniu krūviu susitvarkytumėt. Tai yra drąsių žmonių korta, liūtų. Liūtai pas mus yra džiunglių karaliai. Gali būti situacija, kur jūs būsite pastebėti, šarmingi, charizmatiški. Galbūt jūs lipsite ant scenos, rodysite savo talentus, galbūt jūs turėsite kažkokį tai viešąjį kalbėjimą. Čia jūs būsite pastebėti, nes šitas žmogus būna pastebėtas. Taipogi liūtas yra mergaitės baimės ir jinai stovi šalia liūto, jinai nuo savo baimių nebėga. Šita korta kviečia jūs būti drąsiais, nepabijoti, nesuabejoti savo jėgomis, o išdrįsti ir pabandyti. Jeigu tik ateina šansas, pasistengkite perlipti savo baimės ir pamėginti. Na ir taipogi čia labai svarbi bus savikontrolė, nes šita mergaitė neriaumoja. Liūtas klauso jos, nes jinai turi vidinę tokią stiprią energetiką, dėl to šių 2 savaičių laikotarpyje labai bus svarbi savikontrolė. Net jeigu kažkas jūs sunervuos, čia labai svarbu, kad jūs nebūtumėt grubus, nebandytumėt kitam žmogui įkasti atgal, nestauktumėt, nerėktumėt ant to žmogaus, o tiesiog pasistengtumėt susitvardyti. Būtent ta jūsų diplomatija, gebėjimas nurimti, sukontroliuoti save, pakels jūs kitų žmonių akise aukščiau. Jūs tapsite labai autoritetingi dėl to, kad jūs nekipsite kitam žmogui į atlapus, o parodysite, kad tai manęs neliečia. Jeigu tu nesugebi sutvardyti savo emocijų, tai yra tavo problema, tavo bėdos, bet tai niekaip neatsispindi mano savivertėje. Ir aš tikrai nesistengsiu kažką įrodinėti ar riaumoti tau atgal, taip? Tai tam tikra savikontrolė bus labai svarbi, drąsa
gebėjimas save parodyti. Ir nepamirškite, kad su viskuo jūs čia susitvarkysite, nes šita korta jums duos labai daug jėgų, stiprybės. Svarbiausia, nesėdėti pasislėpus kamputyje, o imtis veiksmų, rodyti save, reikšti mintis. Ir jeigu atsiranda daugiau reikalų, tai pasistengkite su viskuo susitvarkyti ir jūs tuomet labai didžiuosite savimi, kad visą tai padarėte, kad per visą tai praėjote. Ir jūs suprasite, kad iš tiesų jūs galite daugiau, negu jums atrodė. Kažkam iš jūsų tai gali būti kažkokie tai sportiniai reikalai. Galbūt turėsite daugiau fizinių kažkokių tais užduočių, kur reikia kažką tai kilnoti, kažką tai perdėlioti, nes šita korta duoda tiek vidinę jėgą, stiprybę, tiek fizinę jėgą, stiprybę. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams Liepos jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai galite būti šiek tiek pasimetę ir nematyti situacijos aiškiai ir panašu, kad jums tokį efektą turės būtent retro Merkurijus. Čia mes matome mergaitę, kuri žiūri į 7 taures ir nežino, kurią pasirinkti. Jai atrodo, kad jos visos yra vienodai jai tinkamos. Iš tiesų tai yra tik tai iliuzija, nes jeigu jūs tikrai gerai pažinotumėt save, savo vertybės, savo moralės lygį, savo svajones, savo tikslus, jūs suprastumėt, kad iš visų šitų 7 taurių jums tinkama 1, maksimum 2. Pasižiūrėkite, vis dėlto šitų taurių turinys yra labai skirtingas. Ir negali būti, kad mergaitei tiek keksiukas, tiek kortos, tiek karūna yra reikalingi ar naudingi, taip? Ir va čia, kad priimti teisingą sprendimą, reikia į situaciją pažiūrėti labai logiškai, racionaliai, nusimti rožinius akinius, nebežiūrėti į situaciją svajingai per vilties prizmę. Ir čia labai svarbu yra pabūti vieniems, pasikapstyti savyje. Kitaip išorėje jūs niekur atsakymų nerasit. Būtent šiuo atveju tas atsakymas slypi jūsų viduje. Kuo geriau save pakapstysite, tuo teisingesnį pasirinkimą jūs galėsite priimti. Taipogi čia gali būti elementariai, kad turite daug pasirinkimų ir tai gali būti susiję, pavyzdžiui, kurią prekę pirkti, kurią paslaugą išsirinkti. Galbūt pas jūs daug projektų atkeliauja taip, kad visi nori su jumis bendradarbiauti. Tai čia labai svarbu yra vėlgi taisyklė, kad maksimum 1 arba 2 dalykai. Jeigu jūs griebsite visas partnerystės ar visus projektus, jūs galiausiai save ištaškysite, o rezultato negausite. Nes jūs tiesiog neturėsite pakankamai laiko visom veiklom. O jeigu jūs pasimsite 1 arba 2 projektus, jūs turėsite pakankamai laiko ir galėsite pasiekti gerų rezultatų. Kalbant apie situacijas, kur yra kažkokios tai sutartys, darbiniai reikalai, meilės reikalai, čia labai svarbu, nors ir negalima šiuo metu pasirašinėti sutarčių ar keliauti į darbą, bet jeigu jums reikia trumpalaikės nuomos, trumpalaikių darbo sutarčių, tai galite keliauti. Tiesiog per retro Merkurijų tai, ką mes pradedam, su mumis neužsilieka ilgą laiką, maksimum metai arba 2, taip. Bet jeigu vis dėlto jūs turite tokią situaciją, kad taip, reikia pasirašyti darbinį kontraktą, reikia pasirašyti nuomos sutartį, tai čia labai svarbu yra žiūrėti ne į žodžius žmonių, o būtent į tai, kas yra dokumentuose parašyta. Jeigu jūs nuomojatės kažkokį tai būstą, prašyti išklotinių, kokie yra komunaliniai, kiek buvo mokėta anksčiau. Ne iš galvos, kad žmogus jums prikuria kažkokias tai sumas, taip. Viską reikia apžiūrėti iki pasirašant sutartį ir į sutartį įtraukti viską, kas jums yra aktualu. Nepalikti jokių žodinių susitarimų, nes jie bus neįvykdyti.
Kalbant apie asmeninius santykius, čia irgi gali būti dilema, kad atrodo ir šitas vaikinas patrauklus, ir šitas vaikinas. Abu atrodo lygiaverčiai, nesuprantu, kurio man reikia. Atkreipkite dėmesį ne į vaikinų žodžius, o į poelgius. Nes daug ką jūs galite savo galvoje prisikurti vien dėl to, kad žmogus jums gražių žodžių prikalbėjo. O realybė yra tokia, kad jeigu žmogus nesistengia turėdamas kišenį 10 eurų, tai jisai nesistengs turėdamas kišenį ir 1000 eurų. Tai va čia labai svarbu yra jums suprasti, kur yra jūsų fantazija ir viltis, o kur yra realybė faktai. Kuo daugiau jūs orientuositės į racionalų mąstymą paremtą faktais, tuo aiškiau jums pradės visa ta situacija matytis ir bus aiškiau priimti teisingus sprendimus. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams Liepos jaunaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito kardų 10, tai yra pabaigos korta. Mes matome subadytą lavoną ir šita korta visada sako, kad kelio atgal nėra. Jums skausminga ar neskausminga, jūs tikėjotės ar nesitikėjote. Labai svarbu šitą etapą paleisti. Jeigu čia išeina iš jūsų gyvenimo kažkokie tais draugai, ar darbinės pozicijos, ar kažkokios tai partnerystės. Čia labai svarbu yra visą tai paleisti su dėkingumu ir nesikabinti, nebandyti dar viso to taisyti, nes lavono neatgaivinsi. Va čia yra tas raktinis žodis, kuris rodo, kad reikia paleisti situaciją ir leisti į savo gyvenimą ateiti kažkam tai naujam, pozityviam, gražiam, taip. Kažkam iš jūsų čia gali būti elementariai perdegimas, dėl to labai atidžiai klausykite savo kūno. Jei tik pajaučiat pirmus kažkokius tai negalavimo požymius, gydykit visą tai. Iškart atkreipkite juos dėmesį, taip, nes šia žmogus gali būti labai nuskekentas. Na ir taipogi mes čia matome būtent metalą kūne, tai kažkam iš jūsų čia gali būti sveikatos taisymas, o kažkam iš jūsų čia gali būti automobilio arba kitų prietaisų taisymas. Reikia, pavyzdžiui, kažką tais atiduoti garantiniam taisymui, arba kviečiat meistrą, kad kažką tai sutvarkytų, arba gali būti, kad, pavyzdžiui, keliaujat priduoti kraujo tyrimus, išanalizuoti kokie rezultatai, pasigydyti, kažkokios tai lašelinės gali būti. Tai va čia gali tekti taisyti prietaisus arba save, savo kūną, taip. Na, o kažkam iš jūsų čia bus būtent tos pabaigos korta, kad kažkoksai tai gyvenimo etapas eina į pabaigą ir nesikabinkite į jį. Kažkam tai bus, pavyzdžiui, kažkokių tais mokslo ar studijų pabaigos korta, taip. Ar jūs kraustotės į kitą šalį ir jūs suprantat, kad viskas. Šitoje šalyje nebeturiu artimųjų, nebeturiu kažkokių tais draugų, su kuriais galėčiau palaikyti ryšį. Ir svarbiausia, kad jūs nebūtumėte toje gedulo būsenoje, kad kaip man gaila vis prisiminta praeitį, kaip ten buvo gera, gražu, malonu, nemastykite taip. Padėkokite gyvenimui, kad turėjote tokią patirtį ir su didžiuliu džiaugsmu žiūrėkite į ateitį. Nebūkite toje trūkumo energetikoje, kad vis kažko trūksta, reikia paleisti, ko nenoriu paleisti. Nebūkit šitame nusiteikime, kaip tik žiūrėkite labai pozityviai, kad atsivers naujas gyvenimo etapas. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims Liepos jaunaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito moteriškos energetikos korta imperatorienė. Visų pirma, tai imperatorienė neturi kovoti, neturi kažką tais įrodinėti.
Jinai sėdi, mėgaujasi, žydi ir viską pritraukia tai, kas jai atneštų dar daugiau gražių pozityvių akimirkų. Dėl to šita korta visada sako, mokykitės atsipalaiduoti, mokykitės mylėti save, mokykitės kurti namų jaukumą, palaikyti tvarką, ramybę, taip. Visa tai į jūsų gyvenimą pritrauks dar daugiau grožio, dar daugiau sėkmės. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite imperatorienę, kuri jums bus labai svarbi. Jinai gali jūs paremti labai svarbiu momentu. Ir tai bus arba jūsų moteris, arba gali būti jūsų mama, jūsų sesuo, taip, kažkokia tais moteriška jums artima figūra. Jeigu esate moteris, jūs būsite šitą imperatorienę. Ir imperatorienė yra apie mėgavimąsi gyvenimu. Nepamirškite palepinti savęs. Nepamirškite kažkokių tais grožio ritualų malonių. Nepamirškite daugiau laiko praleisti gamtoje. Rasti nors vieną dieną savo kažkokiam tai poilsiui, galbūt nukeliavimui į spa, ar prie jūros, prie tam tikrų kitų vandens telkinių, taip. Kam aktualu, šita korta gali rodyti šeimos pagausėjimą. Na ir taipogi šita korta reprezentuoja didžiulės perspektyvas. Ypatingai jeigu jūs jau kurį laiką kažką tais pradėjote ir ta veikla ar tas verslas yra susijęs būtent su moteriškumu, kažkokiom tai moteriškom procedūrom, ar emocinė būsena, ar estetika. Tai jeigu tai yra kažkokia moteriška veikla, šita korta jums sako, kad jinai turės didžiulių perspektyvų augimui. Svarbiausia ir toliau investuoti savo laiką ir energiją į ją, taip, nes tai yra nėštumo korta. Po nėštumo mes turime vaikelio gimimą. Tuomet mes juo rūpinamės ir mes galime, taip sakant, iš jo išlipdyti kažkokį tai sėkmingą, gerą, dorą žmogų. Tai va tas pats bus ir su jūsų verslu. Jeigu jūs taip rūpinsite savo verslu, savo tą veiklą, investuosite ir toliau laiką, energiją į ją, tai jinai jums duos ateityje gerą rezultatą. Na ir taipogi šita imperatorienė nepergyvena dėl pinigų. Pinigų čia jai užtenka, jinai gali pasilepinti skanių maistų, jinai gali pasirūpinti savo grožiu, savo išvaizdą, jinai turi galimybę leisti savo išsimiegoti. Kartais reikia mums tiesiog va tokio elementaraus dalyko, taip? Na ir taipogi gali tekti jums daugiau pasirūpinti šeimos židiniu šių 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt, pavyzdžiui, vaikelis sunegaluoja, suserga, ar vyras suserga, taip, ir jūs jaučiat, kad, dabar reikės daugiau laiko dėmesio skirti jam, bet tai jau tuomet ne darbinės užduotis, o kažkas, kas susijęs su šeima, rūpesčiu ir namos židiniu. Tai jeigu ir turėsit darbų, tai jie bus būtent šitoje gyvenimo srityje. Bet čia labai svarbu yra meilė savo, palepinkit save, nepamirškit savęs, taip? Kai moteris laiminga, tai ir vaikai laimingi, ir vyras laimingas, visi aplinkui tampa laimingais, o dažnai moteris per daug save paaukoja kitiems, save išvis pamiršta, aplinkiniai mato, kad šita moteris, mama, žmona savęs nemyli, jinai nesidžiaugia gyvenimu, dėl to ir aplinkiniai to gyvenimu nesidžiaugia. Nesvarbu, kiek jūs investuotumėte savo šeimos narius, bet jeigu jie mato nuvargusią, blogos nuotaikos mamą, žmoną, tai tuomet ta šeimos aura nebus tokia pozityvi, rami, komfortiška, kaip jūs iš tiesų norėtumėt. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės Liepos jaunaties laikotarpiu. Visas teikiamas paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsamių mėnesio prognozių galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.